Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Motociklininkų sezonas įsibėgėja. Vis daugiau žmonių ryštasi mokytis vairuoti ir sėsti ant dviračių transporto priemonių. Apie pirmuosius žingsnius, baimės ir realius pavojus kalbėsime su profesionaliu motociklo vairavimo treneriu ir Lietuvos rekordininku Ryčiu Mežoniu. Labą dieną, Ryti. Sveiki. Tai pradžioj pakalbėkim, kad būtų aišku visiems klausytojai, kodėl mes čia galim jiem ką nors papasakoti apie įspūdingą pirmąjį turbūt paties rekordą, na ir truputėlį apie planuojamą rekordą, o paskui pereisim jau prie to realaus gyvenimo. Jis suprato, pradžiui pagrįskim savo kompetenciją. Taip, nu nes vis tiek visi galvo, kodėl čia susirinko du žmonės ir pamokys mūsų vairuoti motociklais. Supratau, tai kaip ir taip ir gavosi, kad praeitą vasarą, rugpjūtį, toks buvo įvykis, važiavau 8,5 valandos motociklu, kaip čia dauguma taip išgirdė, sakytų, kas čia tokio čia tame tai, kad važiavau be rankų. Važiavau 8,5 valandos, paleidęs motociklo vairą. Tena buvo įdomi, važiavau per lietų, per vėją, švietė ir saulė, ir netgi vienu momentu taip užpylė stadioną, kuriame važiavau ratais. Ten buvo virš 800 ratų, kad netgi buvo iki 30 cm vandens sluoksnis susikaupęs. Nu tai žinai, tiek valandų kilnoti net ir alaus bokalą turbūt yra sunku ir pavargtum. Tai reiškia, kad iš tikrųjų neįlinis turbūt, iššūkis ir reikalingumas kažkokio tai specialaus pasiruošimo, nes, nu, kaip važiuoti dviračiu, nesilaikant vairo rankomis, aš išmokau, nežinau, ten kažkelintoj klasėje ar gal dar darželį, bet motociklu kažkaip, nežinau, nebandžiau. Tai čia, žinot, čia ne tik visą laiką pagalvojus, aha, kaip čia sunku buvo pasiruošti, sunkiau buvo sugalvoti, ką daryt, nes motociklo bako pakanka 120 mylių, o man reikėjo 195 pravažiuoti. Įvairius metodus mėginom, bet supratom, kad antro bako nestatysim, nes visiškai kitas disbalansas gaunas motociklo. Tai tiesiog elementariai, pildžiau važiuodamas motociklą, neliesdamas vairo, išsitraukiu iš tašės, iš krepšio, šonio litrinį butelį, apverčiu, bakas atidarytas. Kai pradėjo lyti, teko tiesiog uždėti piršnę ant jo ir sulipnė juostą. Viskas čia važiavimo metu, jokio sustojimo. O tai kepsninės, nebuvo ten kokie barbekiu pasikepti, ką nors. Nu, tai kitą kartą jau, kaip sakoma, linkiu turėti kokią nors nedidelę, tai to pačiu galima bus dar ir kažkokią maisto rekordą. Gerai, o koks planas? Planas būsimas, taip. Tolimas, toliau, tai šitas rekordas, kur prieš tai buvo, jisai gimė, nes nepavyko prieš tai pradėti mėginti statyti kitą, kurį planuoju šiemet. Tai yra važiuoti motociklu apie 100 km, atsistojus ant motociklo sėdynės ir vėlgi viskas netaip paprasta, paleidus motociklo vairą, nelaikant motociklo vairą, kitaip tariant, rankomis. Mhm. Nu tai ką, tai čia lauksime turbūt to rekordo, kada jis planuojamas panašiai? Planuojamas, ko gero, nuo vasaros vidurio į vasaros pabaigą, toj pusėje, antroj vasaros pusėje. Bet tai jau bus ne tame stadione, ne ratais, ne. Turbūt. Bus tiesiaja, bus dabar kaip tik vyksta visos suderinimai, viskas treniruotės, nes tai vyks su policijos palyda. Keliu. Jo keliu, realiai bendro keliu, naudojimo keliu. Bendro naudojimo keliu. Gerai, tai reiškia, jau pradedam nebeabejoti ryčio gebėjimais ir kompetencijom ir perinam apie, na, sakykim taip, turbūt apie mokymus. Iš tikrųjų, turiu pakankamai daug draugų, kurių galbūt vaikystės, paauglystės svajonės turėti motociklą, tais metais būdavo, na, pakankamai sunki užduotis. Dabar nusipirkti motociklą užduotis yra nebesudėtinga, o reiškia išmokti vairuoti,
Na, bent jau išsilaikyti ir gauti A kategoriją yra tam tikro iššūkio. Kokia dabar maždaug situacija ir ką tiem žmonėm, kurie galbūt dabar klauso ir galvoja, nu ir aš norėčiau motociklo, bet daug ten turbūt reikalų ir nežinau, ar čia man be užsiimti tuo. Ar daug reikalų? Iš esmės reikalų ganėtinai daug, nes tikrai tinkamai išmokti. Visų pirma, pradėkim gal nuo to, kad kai tu išsilaikai regitro egzaminą, kad ir iš pirmo karto, tu dar nemoki vairuoti motociklo. Tu tiesiog turi teisę valdyti tą transporto priemonę. Mokslas prasideda jau paskui, iš esmės. Bet akcentas renkantis mokyklą, kad tau būtų lengviau išlaikyti patį regitros egzaminą galbūt iš pirmo karto, tikrai labai kainos skiriasi Lietuvoje. Siūlau vis nesistengti iš karto imti pigiausios, nebūtinai pigiausia yra blogiausia, bet pasiskaityti atsiliepimus, galbūt kažkas gali parekomenduoti, galbūt kažkoks instruktorius yra, kuris, nu, jau nemažai padėjo kitų tavo draugų išlaikyti ir galbūt jis tau geriau padės. Nes tikrai, jeigu lyginsim tik pagal kainą, galim kartais pakliūti į tokią mokyklą, kur nu, nebus tinkamai paruoštas ir nors tu jame pigiau, tau reikės papildomų pamokų, kurios yra brangios papildomos pamokos ir finale tu gausias į tą pačią sumą įsiremsi, kuri būtų siūlyta nu, brangesniai mokyklai. Na, turbūt bendra idėja ir bendra schema yra panaši, kaip turbūt nepatiks mano šis pasakymas niekam turbūt nei mokyklom, nei regitrai gal, bet dažniausiai vis tiek jaunas vairuotojas, aš dabar gal apie automobilių vairuotojus kalbu, turbūt dažniausiai yra paruošiamas išlaikyti egzaminą regitroje, o tada jau prasideda jo gyvenimas. Tas gyvenimas gali būti įvairus, labai spalvingas ir sėkmingas, gali būti mažiau sėkmingas, nes na, vis turbūt tiek valandų, kiek yra priverstinai skirta, reiškia, privalomai skirta mokymuisi, na, nebūtinai visiems užtenka. Kaip iš paties perspektyvų, reiškia, kaip mokytojo, ar tas laikas, kurį reikia skirti tam, kad išmoktum, labai skiriasi nuo asmenybės? Tikrai tai jisai nesiskiria, kai dauguma, žinot, atvažiuoja, turbūt, ypatingai merginos jos, nu, aš mergina, man bus sunkiau, ne. Nebūtinai. Ta prasme, yra tikrai labai gabių merginų, yra labai gabių vaikinų, jokio skirtumo. Amžius taipogi neriba. Žinoma, taps netenka kartais, šią svajonę mėgina, turėjau porą mokinių, kurie jau gerokai vyresnio amžiaus. Na, tai čia vienintelis galbūt jiem nutikus šokai traumai, o tikrai aikšteliai, kai mokinasi, su tais mokykliniais motociklas yra apsaugoti, nukrenta, na, jaunam truputį su traumom yra lengviau. Bet šiaip tikrai priklausomai nuo noro, nuo to, kaip tu sugebi įsiklausyti į mokytoją, labai daug kas priklauso, kiek tu pats domiesi, nes tikrai kartais tu gali pats kažką pasiskaityti, pasidomėti. Daug yra blogos informacijos internete, be abejo, kaip ir visur kitur. Bet jei tau kažką perskaiti, tau kažkas įdomu ir tu kažkokį suvokimą gavai, reikia nebijot paklausti pas instruktorių. Žiūrėkit, jūs man sakėt va taip, o aš va perskaičiau, kad yra va taip. Ką patarsit, kaip daryt? Nu, nebijot klausti. Ir atėjus į regitros egzaminą taip pat. Nestresuoti ir jeigu tau sako daryk gyvatėlę, ir tu nežinai, iš kurios čia pusės, nu, nes tau kaip ir nurodė tik į gyvatėlę, bet iš kairės ar iš dešinės, tau kilo klausimas, nebijokit paklauskit, bendraukit, paklauskit, pasakykit, ar teisingai supratau, kad dabar darysiu gyvatėlę ir man reikia daryti iš šitos pusės. Taip, galbūt bus piktas, ne taip atsakys, bet bendraukit, užduokit klausimus, už tai nieks jūsų nenubaus. Mhm. Dabar tokia pastarųjų dienų populiari tema, tas svarstymas ir turbūt leidimas vairuoti motorolerius šiek tiek galingesnius, ne tik 50 kubinių centimetrų, o 125, nelaikant jokio egzamino ir nereikalaujant ten, na, sakykim, A kategorijos. Dažnai aš susidūriau su tokiais klausimais, kad žmogus, mokantis važiuoti dviračiu ir vairuojantis automobilį, tai reiškia kasdien dalyvaujantis eisme, visiškai lengvai gali sėst ant, na, reiškia, kažkokios tai dviratės transporto priemonės su varikliu ir jam jau viskas aišku, nes dviračių moka, automobilių moka, viskas aišku. Kokie čia pavojai slypi ir kokie yra skirtumai, su kuo susidurs tas vairuotojas, nesvarbu, su kuo, kuris atsisėstų ar ant to mopedo galingesnio ar mažiau galingo ar ant motociklo, kuo skiriasi? Taip, visų pirma, kai
kreipiantis pagalbos pas mamą fiziką, gaunasi paprastas dalykas. Kai tu važiuoji dviračiu, tavo svorio centras esi tu pats. Dviratis gerokai už tave mažiau sveria. Kai tu sėdi ant motociklo, net to lengvo 125 kubikų, jie sveria virš 100 kg ir panašiai. Automatiškai svorio centras tampa jisai. Joks dviratis ir joks motoroleris tau to nepadės išmokti su motociklu ir važiuoti kitaip. Sąlyginai su motociklu, kai jo svorio centras apačioje, yra važiuoti lengviau. Bet, nu, irgi čia turėjom kažką diskusiją, labai paprastas klausimas. Tie žmonės, kurie labai smarkiai agituoja už tai, kad leisti su B kategorijos teisėm vairuoti 125 kubikus, ar jie leistų taip lengva ranka savo dukrą ar savo sūnų ar savo žmoną atsisėsti? Tugi turi teisę, sėsk, važiuok. Ir tada tegul patys pasižiūri, kad tai nėra taip paprasta. Važiuoti tiesiąją taip, aš sutinku. Važiuoti, bet tau atsiras šviesoforas, tau išbėgs pėstysis. Be supažindinimo, kad bent kažkokio minimalaus su ta transporto priemonė, važiuoti su to motociklu, nu, tai yra, manau, truputį nesaugu. Kokie, kad nesaugu, tai aišku, nes aš pats tą visiškai paprastai išbandau, nes nevažinėju nei motociklu, nei motoroleriu, išskyrus gal kokiose užsienio šalyse, kai išsinuomoju ten, bet kasdieną to nedarau ir, na, sakykim, galbūt net ir tie, kurie važinėja motociklininkai, vasarą kartais po žiemos sako, o man biškai ten reikia apsiprasti truputėlį su tuo kitų vairavimu. Tai, bet yra tos bendrosios, sakykim, žinios, tam tikros taisyklės, su kuriomis tu, nu, bet kuriuo atveju susidursi, reiškia, ir tu važinėdamas su automobiliu, reiškia, tu jų niekada neturi tokių pavojų, o motociklu tu juos turi čia pat. Taip, tai nu, visų pirma, elementariai, net jeigu dabar klausytojai, kurie klauso mūsų, jeigu dabar jau paklausčiau, kuom laikome motociklą? Turbūt dauguma, op, tu tai rankomis. Pirma, kirtinė, neteisingai, motociklas yra laikomas kojomis. Jeigu tu laikai rankomis, voblingas tas pats, kur pradeda kratyti vairą. Jeigu tu įsikibęs į vairą, persiduoda viskas į tavo kūną. Jeigu tave užnešė, tu įsikimbi į vairą, tave, kaip taisyklė, visas tas disbalansas per tavo kūną persiduos. Motociklą mokinantis vairuoti, tu visų pirma išmoksti jį laikyti kojomis. Ir jeigu tu vairuodamas automobilio to nesupranti, nes tu automobilį laikai rankomis, tu tą perdedi ant motociklą. Ne, automobilį irgi nerankomis, jeigu ką. Va, matot. Tai va. Jeigu vairuoji tik rankomis, oi, koks vargelis. Bet tai čia kita tema, tai bet tu pavojų daug ir jau daug pasislėpusių ir tikrai elementariai, nu, jau jeigu taip nutiks, kad su B kategorijos teisėm be jokio apmokymo sėsti ant motociklo, nu, tada jau visos įmanomos apsaugos ir nenustepkit, kad jūsų apsaugos kainuos brangiau negu jūsų motociklas. Ir tai bus teisingas požiūris. Mhm. Aš tiesiog irgi keletą kartų kviečiausi motociklininkus pašnekovus, tai jie kaip pirmą taisyklę įvardindavo, kad žinok, kad esi nematomas, nu, tiesiog toks dalykas, aišku, ir su automobiliu važiuojant reikia panašiai galvoti. Kitas dalykas, kad atsiranda, na, greitis gali būti didelis, greitis gali būti toks pats kaip automobilio arba daug greitesnis, o pagreitis tai tikrai greitesnis. Ir atsiranda tų pavojų, kurie keturiems ratams nėra pavojingi, tai reiškia kažkoks posūkiai, smėlis, žvyras ar kažkas slydimai. Kaip iš kur žinot šitus dalykus? Čia tik tai, kaip sakoma, savo praktikos dėka reikia daug kartų nugriūti, kad suprasti. Ar tai galima išmokti vairavimo mokykloje, ar tai galima išmokti pas kažkokį trenerį? Vairavimo mokykloje galbūt vėlgi nėra tiek laiko, kad spėtų visą tai pajausti, išmokti varinį stabdymą, slydimą, visą kitą, tie visi dalykai. Papildomą kursą, kurį mes darome, taip tu mokysi ir varinio stabdymo, ir slydimo, ir čiožimo, ir to disbalanso viso motociklo. Savarankiškai tą mokinantis randa pavojus. Tu gali susiformuoti neteisingus refleksus. Kai tau nutiko ekstremali situacija, išbėgo, nu, imkim žiauriausią pavyzdį, vaikas ant kelio ir tu reikia staigiai stabdyti, tau nėra laiko priiminėti sprendimo. Turi būti susiformavęs refleksas, maždaug kaip apči ir prisidengi veidą. Lygiai taip pat pas mus gaunasi motociklas palinkęs, tu važinėji posūkį, kažkas išbėgo ant kelio, tu kerti stabdžius ir tu čioži, motociklas dar toliau nučiožė, nedaug dieve dar kitas sužeidė. Reakcija natūrali turėtų būti visai kitokia. Jeigu tu neįsukiai posūkį, tu turi kaip tik didinti gazą, jeigu yra akceleracija, tu gali naudot galinį stabdį. O refleksas kitas. Pavojus stojam. Jeigu motas palenkęs, tu jį ir pamesi. Tai va. Mm-hmm. Neteisingai suformuojami yra refleksai. Aha, ir tie tų dalykų vis tiek turbūt, nu, niekaip čia neišmoksi besiruošdamas regitros egzaminui. Regitros egzaminui besimokant tikrai ne.
Tai reiškia, kelias yra toksai, kad jeigu rimtas žmogus, kaip jau kalbėjom, galbūt net ir amžiui ir norintis įgyvendinti savo vaikystės svajones, reiškia, nori rimtai išmokti ir saugiai, na, maksimaliai saugiai važiuoti, jam reikia, na, sakykime, nueiti išsilaikyti turbūt tas gauti vairuotojo pažymėjimą, taip, gauti kategoriją ir eiti mokytis papildomai. Taip. Kito kelio nėra, nes ne. Kitas kelias kainuos brangiau. Aš netgi pasakysiu trumpai pavyzdį apie save. Aš pats laikiau egzaminą 3 kartus, 16, 18 ir 20 kelerių. Žodžiu, visas motociklą, vis kėliausi, kėliausi, kėliausi. Iki to laiko aš nesidomėjau daugiau. Tik tai, ir žiūrėkit, 3 kartus laikiau egzaminą, 3 kartus laikiau teoriją, 3 kartus laikiau praktiką, 3 kartus ėjau į mokyklą. Ir, žinokit, iš pagrindų aš viską turėjau pasikeisti, kai aš pradėjau į motociklizmą žiūrėti rimtai. Tai buvo ilgas kelias, 2 metus trūkęs mano savarankiško darbo, man nebuvo mokytojo, kuris išmokintų. Daug, daug skiriau laiko pats ir supratau, kad visa tai, ką aš prieš tai tuos 5 metus atvažinėjau, tai buvo, na, toks žaidimas su ugnim. Nu tai jo, tai turbūt linkėti žaisti su ugnim, nu, turbūt neverta. Kaip dabar ryti galima žiūrėti į lietuvišką, nežinau, tokią situaciją? Kaip atrodo, šiaip čia toks pasvajojimas, paprognozuokim. Ar daugės motociklų ir motorolerių? Taip, aš jeigu neklystu, man atrodo, jų ir taip pastaruosius per 3-2 metus žiūrint statistiką, kad jų vis daugiau atsiranda, kaip transporto priemonius, žiūrint regitro statistiką, kiek išsilaiko teisių, kiek nusiperka, gal galia, kaip jūs ir sakėt, motociklą daug lengviau dabar įsigyti. Plius... Gerai nuskambėjo, kiek išsilaiko teisių, kiek nusiperka jo, teisių. Iš tikrųjų pastebiu, kad daug žmonių, pamatau, laikėsi, sutinki, ai ne, aš vat išsilaikiau dabar kišenį ir tegul guli. Tai tikrai nesutampa tie skaičiai, kiek valdo, o kiek tik turi teisę. Taip, prasme, ne važiuoja. Ja, taip. Bet dabar, kadangi tikrai, manau, žmonės jau susigundės, nu visgi, Lietuva graži, nuvažiavai kažkur, manau, motociklų nuomos atsiras daugiau ir tau netgi faktiškai nereikės turėti savo motociklo. Tai, manau, keliuose padaugės tikrai tokių, kurie kartai, kokį, ir tai yra labai pavojinga, kurie 2-3 kartus per sezoną išvažiuoja. Tai čia turbūt patys Jie patys tokie, kur jie kaip ir turi teises, arba jiem jų nereikia, nes 125 kubikai nuvažiavo į kurortinį miestą, atsipalaidavo, be alkoholinių gėrimų, bet tiesiog jau yra tam poilsio režime, jie atsisėdo ant to 125 kubikų ir išvažiavo pasivažinėti. Ir vat jie, be įgūdžių, be patirties, tos daugiametės kaip pas kitus, jie tampa rizikingi. Tarp kitko, čia papildant trumpai, statistika Indijos. Indijoje apie 70% auto įvykių, kuriuose nukenčia, būna dviratės transporto priemonės vairuotojas, baigiasi mirtimi. Nu, bet kadangi aš Indijoje daug kartų buvau, tai ojojoj. Tai va, nes, o žinot kodėl, nes jie važiuoja ten maksimum su šalmu nuo dvirai. Nu, maksimum ten šalmiukas, dauguma net be šalmo ir panašiai tai, važiuoja. Nu, jiem ten kaip jo. Ir nereikia. Šalmas, jeigu iš tikrųjų, nu, ten daug neturtingų žmonių, tai aš klausiau, Indų, sakau, kodėl to žiūriu, bičas važiuoja su šalmu, veža žmona, dar ten 5 vaikai, vienas po pažašę ten ant tokio Hondos. Ir sakau, žiūrėk, kodėl va, bičas nesaugo savo šeimos, jisai tik savo tą šalmą užsidėjo. O sako, ką čia saugot, čia ne apie saugojimą eina kalba, šalmas tai dėl grožio, jisai nori pats gražiai atrodyti, nu, o žmonai tai nesvarbu, jinai su šalmu neatrodo gražiai, jinai atrodo šiaip gražiai be šalmo, tai net nėra tokio supratimo, taip, iš šalmas yra kitas. Dėl kietumo, taip. O ne dėl saugumo, tai visiškai kita ten idėja ir ten aišku, ten, oi čia mes galėtumėm pakalbėti dar 14 valandų apie Indijos eismą, nes aš ten daug kartų esu vairavęs, kas yra ganėtinai reta. Nu, nedaug žmonių, tą europiečių ten drįsta važiuoti, ten yra visiškai kitas pasaulis. Taip. Ir aišku, ten dviratės transporto priemonės, nu, visiškai dominuoja, jų ten yra tie, kad nu, net taip. Per jas nesimato nieko. Taip. Nu, taip. Tai manau tikrai bus pavojingiau keliuose, jeigu atsiras tie žmonės, kurie turi tą galimybę važiuoti, jie tikrai ją pasinaudos. Turi galimybę, tikrai bent kartą pasinaudosi. Reikia tikėtis, kad viskas baigsis gerai, bet tikrai reikia skatinti žmonės, kad jie patys tobulėtų ir nebijotų ieškoti, kartais geriau truputį ir sumokėti, gauti profesionalų konsultaciją, kaip tai daryti, pasipraktikuoti ir neleisti, kad susiformuotų iš pagrindų blogi įpročiai. Čia taip pat, jeigu šūnį pradeda auginti, prileidė jam nuo vaikystės ant lovos laipioti, jis užaugo, tu jau jam pradedi draustis, nesupranta, kodėl.
Visą gyvenimą. Nutiko? Taip, formavus įprotis kitaip. Tai vat nuo pat pradžių reikia teisingus įpročius. Dar pabaigai patarkim, iš tikrųjų matyt, kad svarbus dalykas, nes išmokyt mes laidos metu vis tiek neišmokysim. Tai linkim, kaip sakyt, susirasti teisingus mokytojus ir tinkamai viską suprasti, kaip tais motociklais ir motoroleriais važiuoti. Apie tas priemonės, saugos, aprangas, turbūt šalmus. Čia dar toks, kaip ir atskiras pasaulis, jis pakankamai didelis, nors atrodo, nu kas ten, aprangos ir aprangos, bet iš tiesų, kaip suprantu, tai irgi yra, nu, nevienareikšmiškai. Ar kaip ten susiorientuoti greitai? Trumpai tariant, reiktų skirti, kad yra apsaugos, kurios skirtos slidimui ir kurios yra skirtos smūgiui. Dažnai pigiau yra apsaugos kainuotos, kurios yra skirtos smūgiui. Tai yra sportininkai naudoja, kurie triukus atlieka ir panašiai. Ir jų tikrai yra daug ir jos pigesnės. Šiuo atveju orientyras yra apsaugoti kiek įmanoma, kad dengtų kuo įmanoma daugiau kūno. Jeigu auga vieną kartą jau krito, turėtų omeny, kad jinai jau gali kitą kartą tos funkcijos neatlikti. Ir tiesiog apsisaugot kiek įmanoma plačiau daugiau kūno ploto. Nes tie, kur čia neseniai kalbėjom, tie motoroleristai su 125, tai mano kai kurie draugai ir sako, tai toks motoroleriukas visai nieko, vat sėdi su kostiumėliu į darbą ten ar kažkur tai važiuoji. Nu, teoriškai turbūt galima šalmą užsidėję ir važiuoji, bet jeigu griūsi, tai turbūt... Skaudus pavyzdys. Motociklininkas atbulai pažįstamas, išvažinėjo iš parkavimo vietos, išsistuminėjo ir atbulai iš greitimos išvažinėjo mašina kita. Ir tiesiog ant jo užvažiavo. Abudu einančio žmogaus greičiu judėjo. Jam pilnai klubas sutraiškitas, virš metų buvo reabilitacijoje. Čia netgi šalmo galėjo nesidėti situaciją. Visiog perstumsiu motociklą. O pasiekmes labai liūdnos. Metai nedarbingumo. Tai vis tiek, tai reikia turbūt nenusispjauti, o investuoti ir į mokymus, ir į aprangas, o ne tik tai nusipirkti motociklą. Nes čia turbūt yra lengviausias, suprantamiausias žingsnis, nes motociklas dažnu atveju yra svajonė. Ne? Tai tą svajonę mes greitai imam. O visa kita, ai, gal kaip nors. Jo, geriau suplėšyti tai džinsais nevažinėt. Jo, arba mačiau čia keletą kartų su šortais, ten, nu, man ir su kroksais. Tai taip, tie man keistai atrodo. Turbūt teisingai, kad keistai neturėtų taip būti. Aha, nu tai gerai, tai ką, mūsų laida eina į pabaigą. Ačiū Ryti. Ačiū Jums. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi profesionalus motociklo vairavimo treneris ir Lietuvos rekordininkas Rytis Mežonis. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.